Yes! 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 Sveiki, bičiuliai. Sorry, buvo porą dienų čia mes dingęs ir daug čia darbelių, smulkmenėlių prieš kelionę. Ir prieš dvi dienas norėjau labai jums įdomų vlogą padaryti, bet neišėjo, nes pamiršau micro SD kortelę. Tai prieš dvi dienas dalyvau Kolumbas LT konkurse. Tiksliau jau dalyvau finaliniai daly. Tai tenais keliauti konkursas, kai kurį tu siunti savo paskutinių metų, tai 18 metų kelionės. Ir su jom gali pretenduoti į keletą nominacijų. Tai aš nusinčiau mėnesį prieš mėnesį ir nusinčiau Balį ir nusinčiau Nemuno kelionės. Gavau laišką prieš savaitę, kad jūs esate kviečiamas į finalinį renginį. Ir realiai nežinau, ko tikėtis. Bet finale gavosi, kad aš laimėjau metų Kolumbo titulą Lietuvos keliautojas. Kas čia parašyta? Nacionalinis geriausių keliautojų konkursas Kolumbas LT, diplomas, Aurimas Valujevičius, metų keliautojas Lietuvos Kolumbas, Vilnius, Čekuolis. Ir čia buvo kažkas tai tokio, ta prasme buvo tikrai gerų darbų, gerų keliautojų ir gal tas juos ir užkabino, kad aš praplaukiau Nemuną vienas per mėnesį laiko ir dar tas balykai kopiau ugnikalnį, tai nes pagrindė šitas dvi kelionės ir akcentavau. Tai buvo wow. Realiai važiuodamas į konkursą net ne kiek rūpėjo tas titulas kažką laimėti, bet labai norėjau su Čekuoliu nusifotkinti, tai nežinau, tai turbūt kiekvieno keliautojo yra noras nusifotkinti su vienu turbūt kiečiausių Lietuvos keliautojų, tiek keliautojų, tiek kelionių žurnalistų. Tai kai važiavau iš Vilniaus, buvo visiškoje ekstazijai, buvo kosmosas. Ta prasme, per tiek laiko dabar tapau tokiu kaip ir plius minus pripažintų keliautojų ir pačios komisijos, kurią sudarė taip pat Algimantas Čekuolis. Tai tikrai labai smagu už įvertinimą, kad pripažinimo tokį, galima taip įvardinti, ir dar gavau 300 eurų hetus dovanų čekį, kurį aš jau nebeišnaudosiu, tai atiduodu tėvam, nes mano kelionė šeštadienį, o šiandien jau trečiadienis, tai visai greitai. Tai dar norėjau jums parodyti. Tai dabar dar toksai biški daiktų sutikrinimas, ką vežtis į kelionę ir ką dar pasipildžiau savo kolekcijai, tai yra nedidukė meškerytė. Jinai maždaug yra 45 ciamų su nedidelė multiplikatorė, tai bus labai smagu kur nors ežeriukį pažvejoti, jinai man daug vietos neužims, ryte visą laiką nuiminėsiu ir o pačią meškerę dėsiu ant prie miegmaišio ir palapinės, tai neužims nei kiek realiai vietos, tik svoris. O dviratukį Instagram'e per story minėjau, bet vlogą nedėjau, tai nusipirkau naują ratą. Ir galinis ratas yra su nežaveikiniais špikiais, tai man sakė, kad 9000 km jie turėtų atlaikyti su mano bagažu. Tai tikėkime, taip ir bus. Nes aš pats nesu geriausias špikių dėjėjas, bet nusipirkau raktelį, špikį dėsiu, jeigu už. Tačiau priveršiu taip tik simboliškai, kad tiesiog būtų špikis. Ir dar pats dariau mini update'ą. Ne mini update'ą, tiksliau elektrikai man jį padėjo padaryti. Tai vietoj vienos akumo baterijos vežuosi dvi po 2,4 amper valandės. Tai realiai beveik 5 amper valandės per abu akumus, tai su jais abiais aš galiu apie 90% užkrauti savo laptopo, o čia papildomą elektroniką krauti drono baterijas, nes nusipirkau automobilinį pakrovėją drono, tai duoda stabiliai įtampą ir atrodo kraus viską. O čia laptopo sistema ir čia pagrindinis valdiklis. Tai dabar su mama čia bendrai kartu
prie saulės panelių, bandom prisiūti papildomos kišenėlės, kad visą šitą sistemą sutalpinti ir aš galėčiau tiesiog ją visą uždėti ant dviračių ir krauti, kad nereikėtų atskirai akumų kaišyti į dviračių tašes ir panašiai, viską į saulės panelį. Tai tiek truputį dėl tos elektronikos ir jo, tapau metų kolumbų, super vertinimas, ta prasme, aš buvau ekstazija vien dėl to, kad čia turbūt keliautų į Lietuvoje, tai nežinau, toks kaip pripažinimas, kaip aš laimėjau aukso medalį Europos čempionate karate 2014 metais, tai man toks pat titulas tik iš keliavimo pusės yra šitas konkursas turbūt. Žiauri fainai, žiauri smagu, kad įvertino ir dabar beliko dar porą klipų padaryti prieš kelionę, porą filmukų susukti ir viskas, šeštadienį 5 ryto išvažiuoju čia iš kiemo, iš namų ir sekit naujienas, ačiū labai, kad prenumeruojat, kad palaikot, tikrai jaučiu didėjantį palaikymą ir taip pat norėčiau jūs supažindinti su vienu vyruku. Tai Velofanas, jisai taip pat birželio pirmąją išjuda su dviratuku, tik jo kelionė truputį yra ilgesnė ir jisai išvažiuoja su dviračiu aplink pasaulį, nežino nei kiek kilometrų mins, nei kiek metų mins, tai pofollowinkit ir stebėkit jo taip pat kelionę, mes realiai tuo pačiu metu išvažiuojam šeštadienį, tai irgi didelis motivatorius. Tai tiek šiandien trumpai, ačiū, kad palaikote ir iki susitikimo.